Sveiki, mano vardas Rokas, aš esu Aikido jogos meditacijos instruktorius, tačiau šis video bus ne apie mane, tai yra labiau tikslas pasidalinti tam tikrais pastebėjimais, tam tikrom patirtim, kurios užkliuvo ir norisi pasidalinti. Man pačiam teko kurį laiką gyventi ir užsienyje, konkrečiai Šveicarijoje, teko keliauti po kitas šalis ir pastebėti tam tikrus skirtumus tarp mūsų šalies ir kitų. Yra toksai kaip ir minusas dažnas, kad mes Lietuvoje linkę apie neigiamus dalykus šnekėti. Netgi ir aš į tą tendenciją sulinkęs, būdamas Lietuvoje. Bet šiame video stengsimės išlaikyti pusiausvyrą tarp negatyvo ir pozityvo. Tai tema, kurią aš šiandien noriu pristatyti, tai yra skirtumas tarp dvasingumo ir ezoterikos. Tai ką yra svarbu ir įdomu paminėti, kad Lietuvoje ezoterika yra pakankamai sena ir tai iš tiesų galbūt ne tiek, dvasingumas yra pakankamai naujas. Kol aš gyvenau Šveicarijoje, ten buvo kovos menų jogos meditacijos mokykla, kurioje buvo daug dvasingumo, tai iš tiesų galbūt trumpai išminsiu, ką aš turėjau menį sakydamas dvasingumas. Tai dvasingumas aš turėjau menį, jog tai yra praktika siekinti, kad aš tapčiau geresnis žmogus ir geriau labiau galėčiau padėti kitiems. Lietuvoje galbūt dvasingumo ir kitokį prieskonį, bet tai yra tikrai tarp to yra didelis skirtumas su ezoterika. Ir su mano istorija, kurią aš norėjau pasakyti, kad būdamas Šveicarijoje, siekdamas tapti geresniu žmogumi, labiau gebančiu padėti kitiems, tiek savo, tiek kitiems, gyventi kokybiškesnį gyvenimą. Užsienyje, kol aš buvau Šveicarijoje, aš labai daug anglų kalboje skaičiau įvairių knygų, įvairių mokytojų. Vienas iš jų dabar jau yra žinomas, tarkime, kartos tolis, dabar populiarus yra Muji ir taip toliau. Ten aš skaičiau labai daug ir į Lietuvą grįžęs, tai buvo prieš 4,5 metų. Aš kada nuėjau į knygyną ir paklausiu visų autorių vardų pavardžių, tiesiog nieks net nežinojo jų. Buvo krūva ezoterinių knygų, ir netrukus pakalbėsime apie skirtumą tarp dvasingumo ir ezoterikos, bet dvasingumo knygų visai nebuvo tuo metu. Tik tais po šiek tiek laiko buvo išleistas Ekarto Tolio, šios akimirkos jėga, tada Naujoji žemė, labai puikios knygos, jie atėtume paskaityti. Dabar yra ir Mudžis, išleista knyga Ramakrišnos, yra tikrai nemažai dabar jau knygų atsiranda, bet tuo metu jų nebuvo. Ir man atėjo toks suvokimas, kad mūsų šalis Lietuva dar yra labai jauna dvasingumo kelyje. Kad būtų aiškiau, dabar padarykime tą atskirtį tarp dvasingumo ir ezoterikos. Nors Lietuvoje dvasingumas turi tam tikrą keistą prieskonį, dabar aš norėčiau apibūdinti, kaip aš suvokiu dvasingumą. Tai kaip minėjau, dvasingumas man yra suvokimas, jog aš esu visumos dalis, mano gerovė priklauso nuo kitų gerovės, tai yra nuoširdus noras siekis sumažinti savo naudiškumą ir siekti visumos gerovės, tapti geresniam iš principo ir gyventi kokybiškesnį gyvenimą. Ezoterika tuo tarpu turi tamsų atspalvį, kurio dažnai žmonės nepastebi ir net sąmoningai neišryškina. Jeigu atkreipsi dėmesį, į ezoteriką linkę yra tam tikras tipas žmonių ir paprastai yra dvi stovyklos. Arba žmonės labai atsiduoda ezoterikai ir pameta joje galvą, arba žmonės visai bijo jos ir atsitraukia. Ir man pačiams ezoterika teko susidurti, nemažai domėtis tam tikrų laikotarpį ir būnant jogos instruktorium, man vis tenka susidurti su žmonėm, kurie atsidavė ezoterikai. Ezoterikos tamsioji pusė ir jos dėja Lietuvoje dabar šiuo metu dar yra labai daug. Visų pirma, ezoteriniai mokymai, jie linkę yra išskirti. Tai jeigu tu nori būti kartu su ezoterika tikinčiai žmonėm, tu turi tikėti tuo, ko jie tiki. Kas dar yra labai svarbu, kad tie principai, jie nėra universalūs, jie nėra lengvai apčiuopiami, pastebimi, jie yra labiau konceptualūs, tai yra labiau idėjos. Tai tarkim, kad yra pliusų ir tame, bet pažiūrėkime neigiamą pusę, tarkime, čakros, auros, bioenergetiniai laukai, dvasios, energetiniai demonai, vampyrai ir taip toliau. Visa tai, tai nėra akivaizdu. Aš negaliu jums parodyti, kur yra mano kažkuri čakra, aš negaliu jums parodyti savo auros. Ir netgi yra tam tikra mokslinė pusė, tarkim, auros nuotraukos, kurios man teko išbandyti ir man paliko gerą įspūdį, bet daugelis ezoteriką tikinčių žmonių, jie būtent jie tiki, bet problema yra ta, kad retai tai juos padaro geresniais žmonėm. Ir čia yra didysis minusas, kurį aš noriu atkreipti dėmesį. Būdamas jogos instruktorius, aš galiu labiau negi pakalbėti apie jogą. Tarkime, jogoje galima būti išskirti daugmaž tris skirtingus tipus jogo. Tai vienas yra sportinis jogos treneris. Tai yra žmogus dažniausiai, kuris baigia trumpus pakankamai kursus kažkokioj stovyklai, įsidarbino sporto klube ar turi savo klubą ir tiesiog veda jogą tam, kad stiprinti fizinį kūną. Ten nėra filosofijos, nėra jokių energetikų
Ir tai yra gerai, tai yra nemažas pliusas tame. Ir kas yra įdomu, kad tai traukia tam tikrą sritį žmonių, nes jie nenori ezoterikos ir jiems tenais tinka. Bet tuo pačiu metu tai tarsi praranda tam tikrą jogos dalį. Antrasis tipas instruktorių yra ezoteriniai jogos instruktoriai. Ir apie juos dabar norėčiau daugiau pakalbėti. Tai yra vėlgi žmonės, kurie veda jogą su visa mistifikacinė dalimi. Tai gali būti gėdojimas, gali būti tam tikri mistiniai kvėpavimo pratimai. Ir aš su jais susipažinęs pats ir tame tikrai yra plius ir gėrio, bet problema, kad dažnai tie jogos instruktoriai ar netgi organizacijos būna, galbūt neteisingą žodį partosiu, bet ekskluziviniai. Kitaip tariant, tu arba su mumis, arba tu prieš mus. Ar jeigu tu tiki tuo, ko mes tikim, tada tu esi su mumis, jeigu ne, tada ne. Ir didžiausia problema yra, kad tie žmonės, tie jogos instruktoriai, kurie labai atsidavę ezoteriškumui, jie linkia yra atskirti save nuo kitų, dažnai netgi matyti save aukščiau kitų. Jie taip pat retai būna puikus žmonės. Ir čia didžiausias minusas, į kurį aš noriu atkreipti dėmesį. Tikėdami, jog šitie dalykai pagerins jų gyvenimo kokybę, ir kartais jie pagerina gyvenimo kokybę iki tam tikro lygmens, bet jie to pačiu metu paverčia jos tam tikru tipu žmonių, su kuriais nesinori tiesiog bendrauti, kur jeigu tu netiki tuo, ko jie tiki, tu negali nei vesti pokalbio ir apskritai jie tiesiog dažnai nebūna smagų žmonės. Ta pati aš galiu pasakyti ir apie daugelį ezoterinių bendruomenių. Vėlgi, tai yra stiprus tikėjimas tam tikrais dalykais, kurie nėra akivaizdus, apčiuopiami ir nėra universalūs. Universalūs dalykai, apie ką tikrai verta pašnekėti, universalios tiesos, tai yra tai, ką išgirdęs žmogus sako, o, aš matau tai, ką tu sakai. Pavyzdžiui, kaip pavyzdys, vienas iš dvasinių principų yra gyvenimas laikinas, todėl jį reikia gyventi prasmingai. Daugelis žmonių, 90% žmonių išgirda tas, kas, o, tiesa. Arba, kaip pavyzdys, jeigu mes leidžiame savo sustoti, nurimti, žymiai lengviau pamatome, kas iš tiesų vyksta, žymiai lengviau priimti gerus sprendimus. O, tiesa, daugelis gali su to stikti. Bet jeigu aš jums pasakysiu, yra 100 000 dievybių ir 20 skirtingų visatų ir mes visi esame energetiniai kūnai, jūs arba tikėsit tuo, arba ne. Ir jūs tiki tuo ar ne, nėra problema. Yra problema, kad tie, kurie tiki tuo, turi tendenciją save atskirti nuo kitų. Tai labai retai paverčia žmonės geresniais. Ir labai dažnai suteikia ezoterikai, ir daugelis, kadangi jie dvasingumą ir ezoteriką į vieną krūvą sumeta, suteikia ir dvasingumui blogą vardą. Lygiai taip pat ir jogai. Daugelis žmonių vengia jogos, ir jeigu draugas pasako, aš lankau jogą, jie galvoja, kad tam žmogui yra kuhu, nes jis iš karto jiems asociuojasi, kad jis yra ezoterikas, jis tiki tam tikrais dalykais, kurie yra neapčiuopiami ir taip toliau ir taip toliau. Jie iš karto prisimena visus tuos keistus žmonės, kurie sutiko, su kuriais nepavyko nei bendros kalbos rasti, nei jie buvo smagus, nei buvo smagus su jais bendrauti ir iš karto tapatina juos su tuo. Ir čia mes galim prieiti prie trečiojo tipo jogos instruktorių. Tai yra jogos instruktoriai, kurie yra dvasingi. Tai dvasingas jogos instruktorius yra tas, kuris užsiima jogą visapusiškai tam, kad pagerintų tiek savo, tiek kitų žmonių gyvenimo kokybę. Kitaip tariant, jeigu jis ir gėdoja, tas gėdojimas jis nėra sumistifikuotas, jis yra tam, kad tiesiogiai pagerinti kito žmogaus gyvenimo kokybę. Jeigu yra meditacija, ta meditacija vėlgi tam, kad kitas žmogus taptų ramesnis, ne tam, kad įtikėtų tam tikrom tiesom, kurios yra atskiros nuo universalių tiesų. Šis jogos instruktorių tipas yra rečiausias, jogos instruktorių, kurie sugeba integruoti visą jogos mokymą ir pritaikyti šiai dienai ir naudoja jogą tam, kad padėti žmonėms tapti geresniais. Bet jis egzistuoja ir man asmeniškai norėtųsi, kad tas tipas būtų dažniau matomas. Ir po truputį apibendrinant mūsų temą, lygiai tas pats yra su knygom. Jeigu paima dvi knygas ir viena kalba apie tai, kaip viskas yra energija ir taip toliau ir taip toliau, bet nekeičia mūsų iš esmės, o kita knyga galbūt kalba apie energetiką, bet taip, kad tai keičia mūsų mąstymo kampą, verčia tapti mus geresniais, dvasinga knyga, ezoterinė knyga. Mes galėtumėm labai daug apie tai kalbėti, bet mano noras tiesiog šiandien su jumis pasidalinti, kad ne viskas, kas yra joga ar dvasingumas, ne viskas yra bloga, ne viskas, kas yra ezoterika, yra gera. Jeigu jūs užsiimat ezoteriką, mano patarimas, mano pastebėjimas yra paklauskit savęs, ar tai tikrai jūs daro geresniai žmonėm ne tik savo, bet ir kitų žmonių atžvilgių. Ne tik kitų žmonių, kurie priklauso jūsų uždarai bendruomeniai, bet visų žmonių. Ar jūs tampat
tos praktikos dėka geresnis tėtis, geresnė mama, geresnis draugas, geresnis darbuotojas, geresnis visuomenės veikėjas. Jeigu ne, jeigu jūs tampat geresnis tik toj grupiai, kurie pripažįsta tą pačią tiesą, jeigu jūs netgi jaučiat, kad jums sunkiau tampa kitus suprasti ir sunkiau padėti kitiems, paklauskite savęs, ar tikrai verta tą praktikuoti. Tai šiaip ar taip apibendrinant šią temą, mes dar paliesim daug skirtingų temų, vien čia kalbant buvo daug temų, kurias būtų buvo gerai aptarti, bet mes jas paliesim palaipsniui. Vėlgi tai yra pirmasis mano video ir aš ne visai pratęs lietuviškai tiek daug kalbėti kaip angliškai, tai manau, po truputį įsikalbėsim, bus lengviau apibendrinti temas, bet tikiuosi, kad supratot mano apibendrinimą ir skirtumą tarp dvasingumo ir ezoterikos ir sekantį kartą, kada susidūrisit su dvasiniu mokytoju, lyginsit tam tikras jogos studijas, lyginsit tam tikras knygas, paklausit savęs visų pirma, ar čia yra dvasingumas ar ezoterika, visų antra, ar šita praktika padeda man tapti geresniam žmogui visapusiškai. Trečiasis klausimas, ar tas žmogus, kuris veda tą grupę, ar jis mane įkvėpia, ar jis yra žmogus iš didžiosios raidės, kuris visapusiškai yra puikus ir tai yra ženklas, kad jis man padės tokiam tapti. Žinau, kad galbūt manęs dabar daug žmonių nekęs, bet tam tikrus dalykus tikrai verta apie tai kalbėti, sakyti. Labai įdomu išgirsti jūsų nuomonę. Ką jūs manot, kas jūs atbaido ezoterikoje, ar galbūt kodėl jūs mėgstate ezoteriką, ar tai padėjo jums tapti geresniems žmonėms, ar jūs matot skirtumą tarp dvasingumo ezoterikos. Tikrai visada džiugiuosi, kada yra komentarai. Tai yra YouTube, Facebook'as, rašykit, aš tikrai su mielu noru atsakysiu. Šiaip ar taip, jeigu patiko šis video, jeigu patiko ši kalba, norėsi daugiau panašių kalbų, yra toks subscribe angliškai mygtukas, paspauskite jį, tada žinosit, kada sekantis video išeina, jeigu esat prisiregistravę prie YouTube'as. Man labai smagu, kad jūs išklausėt visą video, tai buvo ganėtinai ilgas video. Trumpai apibendrinant, mano vardas Rokas, jeigu turit klausimų, klauskit ir susitiksime sekantį kartą.